Šiandien žiniuose matysite ryškėja šių metų Alytaus miesto kalėdų eglės vaizdas. Visas kitas lemputės atstatėm, kurios bus Darius ir Girėno gatvėje, bus apšvietimas Rotušės aikštėje, bus apšvietimas Jotvingių gatvėje. Užimtumo tarnybos duomenimis pusė nedirbančių jaunuolių nekvalifikuoti. Alytaus miesto baseine vyko tradicinis baidarių polo turnyras Dzūkijos taurė 2022. Labas vakaras, kviečiame žiūrėti Dzūkijos televizijos žinias. Iki kalėdų liko mėnuo, netrukus Lietuvos miestuose nušvis pagrindinis žiemos švenčių simbolis kalėdų eglutės. Alytaus mieste šventinis laikotarpis startuos gruodžio 2-ąją, kuomet bus įžiebta pagrindinė miesto eglė. Šiandien Rotušės aikštėje intensyviai vyko eglės įrengimo ir puošybos darbai. Pagrindinė Alytaus miesto kalėdų eglė papuošti bus panaudota daugiau nei 8000 metrų girliandų, 300 vienetų blykščių. Kalėdų eglė sužips pasipuošusi daugiau nei 1500 skirtingų spalvų žaisliukais. Alytus puošėsi metų pabaigos šventėms. Rotušės aikštėje jau stovi 14 metrų aukščio eglės karkasas, kurį eglių šakomis jau baigė kaišyti bendrovės 2MP komanda. Mes šiais metais gavom tikrai labai labai gražias eglės šakas, nes anais metais mes turėjom ten tikrai labai skurdžias ir iš tų skurdžių šakų, kai reikėjo suformuoti pagrindinį akcentą eglės, tai buvo tikrai labai sunku, o šiais metais taip pati pagrindinė puošmena, kas ir yra, tai eglės šakos, tas visas kvapas, ta visa paunksmės, tokis formavimas. Eglės karkasas bus apkaišytas 6000 eglių šakų. 14 metrų yra karkasas ir jam reikalingos dažniausia 3 mašinos eglės šakų. Tai irgi labai priklauso, kokios šakos, jei prastos šakos, tai jos jų jau reikia, pavyzdžiui, 5 mašinų. Ir reikia pačias eglės rankom imti ir formuoti, kurt pačią eglę šaką, iš ko dedasi, nes jinai turi tokį labai gražų pasišiaušimą. Tai va, tai tam pasišiaušimui suformuoti reikia pačiam žmogui imti ir kurt tą šaką nuo A iki Z. Taip pat jau ryškėja ir miesto kalėdų eglės vaizdas. Pasak Alytaus miesto savivaldybės miesto ūkio skyriaus vedėjos Palmiros Raškauskinės, Dzūkijos sostinės eglė bus klasikinio stiliaus. Mes puošėme, kaip matote, tą patį karkasą, kurį jau įsigijo esame prieš 3 metus. Ir didžioji dalis žaisliukų yra jau susikaupę per pirmus, antrus ir dabar šiemet tik yra nupirta papildymas žaisliukų, naujas spalva įvesta ir bus lemputės ir vienu žodžiu taip pačiai, kaip praktiškai ta mūsų klasikinės eglutės tradicija tęsiama ir šiemet. Visa technologija yra ta pati, matom, kad jau puošiame trečius metus ar ketvirtus iš eilės patys, tai reiškia jau ir patys turime kažkokios taip patirties ir įmonės jau dirba greičiau, sklandžiau, viskas sekasi geriau ir techninė dalis mums jau yra tokia, pavadinkim, lengvesnė, o kūrybinė, tai kaip visada, jinai yra sunki, ta kūryba iš tų pačių elementų. Kadangi šiais metais labai nedidelis biudžetas, tai mes jau ėmėm iš to, ką turėjom, nenorėjom visiškai investuoti, neleisti visiškai pinigų, nes anais metais buvo daugiau išleista pinigų, tai kas praeitais metais buvo padaryta, irgi taip pačiai praplės erdvės, neiškels jokių finansų ir šiais metais turėsim tokią eglę, iš ko mes turėjom per visus metus, visus paėmėm burbulus. Mes paprasčiausiai žaidėm per patį dėliojimą, kažką naujai padėliot, kažkaip tuos tik taisė, kad burbulus ir viskas. Nieko ten tokio naujo ypatingo nebus, tiesiog bus graži eglutė, prie kurios bus jauku ateiti ir pabūti. Pagrindiniai Alytaus miesto kalėdų eglei papuošti bus panaudota daugiau nei 8000 metrų girliandų, 300 vienetų blykščių. Kalėdų eglė sužips pasipuošusi daugiau nei 1500 skirtingų spalvų žaisliukais. Alytaus miesto kalėdų eglės puošyba šiais metais atsieis 10000 eurų. Jeigu kalbėti tik apie eglutę, tai šiais metais bus apie 10000, nes tai kainuoja papuošimas, kainuoja nupuošimas, kainuoja papildomi šiek tiek žaislai, tai
Tai čia yra, galima sakyti, tos išlaidos, kurios yra kasmet ir jos yra praktiškai nekintamos. Kaip ir kasmet, elektrinėmis girliandomis taip pat bus papuošti medžiai Rotušės aikštėje. Jau jie yra kaip ir savaime suprantam ir aš manau, kad jau mes net neįsivaizduojam Rotušės aikštės be šito papildomo apšvietimo. Šventinėmis dekoracijomis ir girliandomis puošis ne tik miesto centras, bet ir kitos erdvės. Alytus šiais metais kalėdų nuotaiką kurs neišlaidaudamas, tačiau kalėdinių laikotarpių mieste šventinės dvasios ir žiburių netruks, sako Palmira Raškauskinė. Be to, prie miesto erdvių kalėdinės puošybos šiemet prisidėjo ir miesto tvarkymo įmonės. Tikrai Alytus irgi taupys ir kaip matote, tikrai išleista labai labai minimaliai papildant. Tikrai yra visai tiesiog ir pats puošimo darbas, ir pats kūrybinis darbas, tai yra mūsų pačių, kur tiesiog mūsų darbuotojai, tie, kurie čia susiduriam su eglutės puošimu, tai tikrai yra čia viskas taupoma toj vietoj. Su apšvietimu kalėdiniu dėja teko nurinkti lempučių labai daug nuo tos dalies, kur nuo Rotušės aikštės eina iki Laisvės angelo, todėl kad pirmiausia ten buvo labai daug nuplėšytų, labai gaila, bet labai kažkodėl tenais pamėgę buvo visokie chuliganai, labai daug buvo sugadintų, tai ten jau visos yra nurinktos, tai jau ta atkarpa tikrai nešvies, bet visas kitas lemputės atstatėm, kurios bus Darius ir Grieno gatvėje, bus apšvietimas Rotušės aikštėje, bus apšvietimas Jotvingių gatvėje, bet tai vis tiek yra seniau įsigyti ir tai visą laiką jau įsigyjantį dar ir nebuvo tokiai brangiai elektrai labai taupios, lemputės yra tikrai jos neima daug ir bus papildomos erdvės tiesiog plečiama kalėdinė nuotaika ir į miesto sodą, ir į senamiesčio skverą, ir net ir į naująją gatvę šiek tiek. Ir manome, kad tai turėtų būti tokias viso miesto nuotaika. Visa miesto puošyba, kaip ir minėjau, labai daug yra dalykų, kurie naudojami iš ankstesnių laikotarpių, lemputės naudojamos iš vienų vietų perkeliant į kitas. Ir tarp kitko šiemet labai noriai prisidėjo numatydami, kad tikrai yra miestui sudėtinga su tuo pabrangus elektra ir kad ta šventė būtų kuriama. Taip netgi tikrai labai geranoriškai prisidėjo ir mūsų miesto tvarkymo įmonės, tai ir Stebulė, ir Raguvilė, ir Dzūkijos vandenys net patys skambino, kad nori irgi prisidėti ir papuošti ką nors. Tai taip, kad bendrom jėgom tų šviesų, manau, kad nebus labai mažai. Alytaus miesto kalėdų eglė bus įžiebta gruodžio 2 dieną. Šventė prasidės 17.30. Žiūrovų laukia stebuklinga kalėdinė 3D pasaka, lazerių šou, koncertuos atlikėja Rūta Lūp, Alytaus jaunimo centro kolektyvai, šiuolaikinio šokio studija Aušrinė. Į eglutės įžiebimo šventę atvyks ir kalėdų senelis. Rytoj lapkričio 25-ąją bus minima tarptautinė kovos su smurtu prieš moteris diena. Šią progą socialinės apsaugos ir darbo ministerija kviečia organizacijas ir šalies gyventojus apsirengti oranžinės spalvos rūbais ir taip išreikšti solidarumą ir nepakantumą smurtui prieš moteris. Oranžinė tai kovos su smurtu prieš moteris spalva visame pasaulyje. Apie tai ir kitos naujienos žiniose trumpai. Smurtas artimoje aplinkoje ir smurtas prieš moteris išlieka plačiai paplitusi kompleksinė žmogaus teisių ir lyčių lygybės problema tiek Lietuvoje, tiek visame pasaulyje. Prasta situacija Lietuvoje iliustruoja pranešimai apie smurtą artimoje aplinkoje. Statistikos departamento duomenimis 2021 metais policija užregistravo arti 56 tūkstančių pranešimų dėl smurto artimoje aplinkoje. Iš viso užregistruotas 5801 nusikaltimas. Beveik 80% suaugusių nukentėjusiųjų sudarė moterys. Šiandien Seimas pritarė teisės aktų pakeitimams, kurie lems biudžetinių įstaigų darbuotojų pareiginės algos koeficientų didėjimą mažiausiai uždirbantiems ir užtikrins teisingą apmokėjimą už kvalifikuotą darbą. Be to, nuo kitų metų nustačius 840 eurų minimalų į darbo užmokestį ir 186 eurų bazinį pareiginės algos dydį, minimalus kvalifikuotų darbuotojų pareiginės algos pastoviosios dalies koeficientai bus didesni už nekvalifikuotą
kvalifikuotų darbuotojų darbo užmokestį. Nuo sausio pirmos dienos pareiginės algos padidės apie 17 tūkstančių nekvalifikuotų darbuotojų, kuriems nustatytas minimalusis darbo užmokestis. Taip pat 25 tūkstančiams darbuotojų, kurie gauna minimalius koeficientus ir daugiau kaip 60 tūkstančių pedagoginių darbuotojų. Alytaus kultūros centro erdvėse eksponuojama 9-osios tarptautinės akvarelės bienalės Baltijos tiltai 2022 patirtys lydinčioji paroda gijos. Šiais metais bienalėje dalyvavo per 30 dailininkų. Parodoje Alytuje eksponuojama 13 autorių kūrinių kolekcija. Alytuje eksponuojama autorių kūriniai išties tarsi savotiškos gijos, jungiančios skirtingus miestus ir skirtingas kartas. Ir sukūrinčios įvairias spalvio ir įvairių lypio, tačiau vientiso ir pakankamai išsamaus Lietuvos akvarelės lauko vaizdą. Tarptautinis akvarelės bienalės projektas yra skirtas šiuolaikinės akvarelės pristatymui ir informacijos apie akvarelės žanrą sklaidai profesionalaus meno prieinamumo visuomeniai didinimo. Darbo neturinčių jaunuolių gretos retėja, tačiau tuo pačiu metu ryškėja kitas svarbus reiškinys. Užimtumo tarnybos duomenimis tarp nedirbančių jaunuolių pusė jų neturi jokios kvalifikacijos. Su aukštuoju išsilavinimu yra kas ketvirtas darbo neturintis jaunuolis. Užimtumo tarnybos specialistai jau senokai pastebi kai kurių jaunuolių abejingumą toliau mokytis ir įgyti kvalifikaciją. Užuot mokęsi ir įgyję kvalifikaciją, nemažai jų tiesiog pageidauja dirbti nekvalifikuotus darbus. Kaip teigiama, užimtumo tarnybos pranešime tikėtina, kad mokymo įstaigų prieinamumas, pragyvenimo kaštai ar mokamos studijos ne vieną sustabdo nuo tolesnių studijų. Kai kuriems siekti mokslo trukdo prasti valstybinių egzaminų įvertinimai, asmeninės motivacijos stoka, nepakankamas profesinis orientavimas. Lapkričio 22 dieną apie 19 valandą Varėnos rajone Valkininkų miestelyje namuose neblaivus vyras smurtavo prieš neblaivę moterį. Įtariamasis sulaikytas ir uždarytas į ilgalaikio sulaikymo patalpą. Lapkričio 23 dieną apie 16 valandą Alytuje Kaštonų gatvėje namuose konflikto metu vyras smurtavo prieš moterį. Įvykio aplinkybės aiškinasi policija. Lapkričio 23 dieną apie 18 valandą Alytuje Statybininkų gatvėje konflikto metu vyras smurtavo prieš neblaivų vyrą. Įtariamasis iš įvykio vietos pasišalino. Lapkričio 23 dieną apie 19 valandą Alytaus rajone Simno miestelyje namo koridoriuje prieš vyrą smurtavo pažįstamas asmuo. Įvykio aplinkybės aiškinasi policija. Alytaus baseine 2 dienas vykusiame tradicinėme baidarių polo turnyre Dzūkijos taurė baidarininkai įvairiose amžiaus grupėse varžėsi dėl nugalėtojo titulo. Savaitgalį Alytaus miesto baseine vyko tarptautinis baidarių polo turnyras Dzūkijos taurė 2022. Tradicinėse varžybose dalyvavo Lenkijos, Suomijos, Čekijos ir Lietuvos komandos. Sportininkai rungtyniavo 3 amžiaus grupėse. Vaikų grupėje geriausiai sekėsi Varšuvos mažiesiems baidarininkams, kurie nugalėjo varžovus visose rungtynėse. Jaunių grupėje finale Varšuvos baidarininkai rezultatu 7-2 iškovojo pergalę prieš Trakų ekipą, tapdami jaunių grupės turnyro nugalėtojais. Stipriausioje vyrų grupėje 2 dienas vyko atkaklios kovos. Finalinėje kovoje Lytiškiai susitiko su Varšuvos ekipa. Po pratesimo sėkmė buvo Lenkų pusėje. Jie pirmieji pelnė įvartį ir iškovojo pergalę bei taurę. Antri liko Alytaus baidarininkai, bronzos medalius iškovojo Trakų komanda. Rezultatyviausio turnyro žaidėjų tapo Lytiškis Karolis Latauskas. Tiek šiandien, ačiū, kad žiūrėjote, gero vakaro. Penktadienio naktį mūsų šalis liks žemesnio slėgio įtakos zonoje. Išliks niūrūs orai. Daugelyje vietovių pasniks, daugiausia kris nedidelis sniegas. Vietomis formuosis silpna lijundra, plikledis. Dieną ir toliau išliks debesuoti orai. Daug kur negausiai pasnyguriuos. Vietomis bus slidu, pūs ramus, bet šaltas šiaurės rytų vėjas. Artimiausią naktį Alytuje oras atšals iki 3, Kaune ir Vilniuje 2, Klaipėdoje 1 laipsnio šalčio.
Penktadienio dieną Alytuje temperatūra svyruos apie nulį, Kaune, Vilniuje ir Klaipėdoje bus 1 laipsnis šilumos.